Es ist ein wunderbarer Morgen in einer herrlichen Landschaft. Und man kann sich schlecht vorstellen, dass hier vor 600 Jahren eine so blutige Schlacht sich abgespielt hat. Jagiełło wszystko postawił na jedną kartę. Das war die Wende der Schlacht. Ta legenda sukūrė Jonas Dlugošas. Menkinamas lietuvių vaidmuo. Būtina visai žalgiriadai išsivaduoti nuo Dlugošo. Dėl Lenkų Lietuvoje formavosi atskiros mūšio versijos. Nu, tas Smolensko, kieno čia pulkai? Ne Lietuvos didžiosios kunigaikštijos? Vytautas zdolau utrzymać część i władzę na... Čia tiesiog nėra dviejų atsakymų. Muss man das Ganze umdrehen? Pačiam saulė pradėjo kitaip judėtam Žalgirio mūšio lauke. Viskas Žalgiriadui yra trapu.